Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems, registruoti savo mieste. Pirmiausia, išmokite pagroti tik tai solo. Pradžioje pažiūrite į skaičiukus, matote, kad mažiausias skaičius yra septintukas, vadinasi, grojam septintojo pozicijoje. Pirmas atsakom, 7, 8, 9, 10, ne? Mes grojam toliau grife, kada matote skaičiukus 7, 10 ir taip toliau, labai svarbu įsiaiškinti, kokiais pirštais kairės rankos grosite, reiškia. Tai vadinama septinta pozicija. Matote, aš niekur nečiažinėjau per grifą, tik tai pirštais groju tam tikrus. Kadangi mažiausias skaičiukas 2, grįžtų į antrą poziciją. Ne, vėlgi niekur nečiažinėjau su vienu pirštu. Tai leidžia gražiau sujungti natas, melodingiau skamba pati melodija. Ir pirmą poziciją, nes jau yra vienetukos. Tada pridedam akompanimentinius garsus. Su dešinė ranka grojam tokį arpedžių. Pirmą stygą, antrą ir trečią. Ne? Pirmą stygą tai yra pas mūsų melodija, tas skaičiukas, kurį jau grojame, o antrą, trečią gaunasi kaip akompanimentiniai garsai. Ir paskutinį garsą tik 1, 2, ne 1, 2, 3, kadangi taktai yra 8 garsai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prisiminkite šitą seriją 3, 3, 2, ne? Kautusi 8, tai padalinti tokiu būdu. Ir vėl tie 2. Tada laikom C akordą ir grojam. Ir arpedžio pakeliam pirmą stygą, tada į antrą stygą. D akordas, vėl pirma, pakeliu pirštą, gaunu nuliuko, antra, ir laisvas. Ir tada pridedu sustipinį pradžioj taktą dar bosą. Pirmą stygą groju kartu su nykščiu grodamas bosą. Keičiu bosą ties kiekvieną ketvirtas, penktas, šeštas ir prasidedu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.